Nuo artimųjų rytų per visą Europą į Sibirą ir vakarų Kiniją šiandien keliavo mėnulio šešėlis. Gamta pradžiugino astronomus mėgėjus pirmuoju šiemet daliniu saulės užtemimu. Kai gamta pateikia retą reginį ir šaltukas nesvarbus, šiaurinė Švedija saulė šį rytą matė mažiausią dalį. Mėnulis uždengė beveik 90% disko. Vikingų legendos pasakoja, kad milžinas vilkas Skolis medžioja mėnulį, o jo brolis Hatis persekioja saulę. Jei kuris įsikanda gabalą, žmonės privalo juos baidyti, triukšmaudami kaip įmano. Kitaip šviesa niekada nebegrįš. Triukšmauti astronomai mėgėjai gal netriukšmavo, bet džiaugtis džiaugiasi. Šiaip ar taip, šiemet pasaulyje bus galima išvysti tik 4 užtemimus, o artimiausias visiškas saulės užtemimas laukia tik po 1,5 metų. Nuostabu, nuostabu. Nuo pradžios iki pabaigos. Dabar debesuota, bet buvo nepakartojama. Tikrai. Puikus užtemimas. Debesys trukdė užtemimą stebėti daugelį Europos didmiesčių, bet didžiausi entuziastai pakilo virš debesų į Alpių viršukalnes. 2 kilometrų aukštyje buvo galima grožėtis ir kalnų amžinybę, ir vos porą valandų trunkančio astronominiu reiškiniu. Pirmieji dalinį saulės užtemimą išvydo Alžyro gyventojai, o vėliau šešėliui 2000 km/h greičiu slenkant į šiaurės rytus, jo galėjo gėrėtis ne tik Europos, bet ir artimųjų rytų gyventojai. Užtemimas tapo dar viena pramoga turistams prie Gizos piramidžių Egipte. Jei mes čia būtume buvę prieš 4000 metų, būtume matę visiškai tą patį. Su technologija tai neturi nieko bendra, tai gamtos stebuklas, tikrai nuostabu. Kitapus sienos Gazos ruože ne visiems tai buvo tik paprasčiausias šešėlis. Čia palestiniečių tikintieji rinkosi į specialias pamaldas mečetėse. Rusijos sostinė saulės užtemimą pasitiko įdienojus, o kol šio gamtos reiškiniu galėjo pasigėrėti ir Sibiro bei Mongolijos ir vakarų Kinijos gyventojai, atėjo jau ir vakaras. Šį kartą, byloja vikingų legendos, žemėje pasisekė, vilkai saulės nepagavo, bet kai ateis Ragnarokas, visos žmonių pastangos bus bergždžios, vilkai savo grobį praris ir atneš pasaulio pabaigą. Tęsime panoramą, o joje netrukus matysite.